Darius Lavrinovičius, Leonavičius, Williamsas, Williamsas iš trijų taškų zonos, pataiko Lorenzo Williamsas. Taip ilgai tylėjo, šiandien amerikietis, o dabar labai svarbus metimas ir Lietkabelis pirmąjį kartą pirmauja pirmosios pirmaukėlės. Antrojo rungtynių dalyje prašo Šaras. Lorenzo Williamsas dabar jau prieš Broką Motumą, vienas prieš vieną žaidžia, pats meta po driblingo ir pataiko Lorenzo Williamsas. Kauno Žalgiris puikiai gynėsi prieš Williamsą pirmose rungtynėse ir šiandien 3,5 kėlinio, bet ketvirtajame ketvirtyje Lorenzo Williamsas smeigia 2 tritaškius. Vienu tritaškiu sugebėjo išvesti savo komandą.